Om, tegul bus pagarbinta šventasis Purušotama. Om, tegul bus pagarbinta ir pašlovinta Pramathapati. Om, tegul bus pagarbinta šventasis Šri žmonos. Kuntalos viešpats gali atimti visus turtus, esančius mano namuos. Bet mano širdyje dar lieka visas poezijos lobynas. Ak, jūs prastuoliai, tegul tik išsenka jūsų džiaugsmai ir laimė vėl aplankys mano namus, įsikurdamas sostę ant nugaros drambliui, žaismingai karpančiam ausimis. O žavusis, ištiesęs kaklą, ko tu nepaliauji dairytis, švitėdamas tarsi lotoso lapai palei valdovų rūmų vartus. Bilhana nenusigręš nuo tavęs po to, kai vienas sykis surado laimę pinklėse tavo akių, spindinčių dievo moterų patrauklumu. Dabar galvoju aš apie savo mylimąją, nurudusią kaip auksinių kampakos žiedų pynės, kurios veidas tarsi žydinčio lotoso taurė, kurią puošia kerinti šukuoseną, kurios kūnas lankstus ir judrus, meilės džiaugsme apsvaigęs, kurios eisena kaip aistra degančiojo flamingo. Dar ir dabar galvoju aš apie ją, ženklą visų, kurie meilės džiaugsme įgijo savo šlovę, kokios vilnyjančios jos plaukų sruogos, skruostai pablyškia atsiskyrimo liudesį, kokios sunerimė jos akys, kokia mieguista, kokia apmirusi po to, kai aš tik akimirksnį ją teregėjau, apie ją aš galvoju, kaip apie išmintį, kurią per savo nerūpestingumą turėjau prarasti. Dar ir šiandien gaivina į mano kūną, kuomet matau ją menuliško veido, spindinčią jaunystę šviežumu, pilna krūtę, rusvą, kūnu, kuris kenčia nuo meilės dievų strėlių. Thank you.